First of all, it was a tough game. It was a game that it was decision for a great player. Two possession, two threes, difficult shot, but he has the quality to score these threes. And we need to say congratulations to Wolves, but I would like also to say that my team, all the players, was ready to fight. We have a great first half on defense, great half on defense, but we expect that they will try to react on the second half. They have the quality, but they scored too many points. They scored 24, they scored 33 on the last quarter. So if you give this opportunity to this team to score at 33 points, you go the game to one possession. But overall, I think we deserve to win. We recover. We after the last games that we was not the team that we was with me on the bench. We was focused. Everyone was ready to play, to sacrifice for the team. This is Neptunas. This is my team. And we need to see our mistakes. We have one more game for the regular season, and after we must be ready for the playoff. Tai trenerio komentaras apie rungtynes, sakė, kad sunkios rungtynės, kurias nulėmė geras žaidėjas, Rašydas Saleimonas, sveikina Wolves komandą. Mano komanda šiandien buvo pasirengusi kovoti, gerai gynėmės pirmoji pusėj, bet žinojom, kad jie antroji pusėje atakuos mus, prasileidome per daug taškų, ypač ketvirtajame kelinyje, ir jeigu suteiktų tokiai komandai, kaip Wolves pelnyti 33 taškus, tai visada bus sunku laimėti. Bet sakyčiau, kad mes pergalės tikrai nusipelnėm šiandien. Visa mano komanda buvo pasirengę kovoti vieni už kitus. Dabar liko vienerios reguliaraus sezono rungtynės ir turime po jų būti pasiruošę atkrintamosiams. So, just defense was the main reason at the end of the game, especially on the fourth quarter, to decision the game. Of course, Wolves is one team that has great quality. Suleiman, you see, he decided the game with two personal threes, but he's one of the top players in LKL. He has this quality. Our mistake was that we went the game to the last possession. I think if we had more concentration in the beginning of the fourth quarter, defensively, to have the same approach like first half, at the end it will be not one possession game. Klausimas buvo, kad ar gynyba pabaigoje buvo pagrindinė pralaimėjimo priežastis, tai treneris sakė, kad Wolves turi daug geros kokybės, Saleimonas nulėmė rungtynes su dviem tritaškiais taikliais, jis turi labai geras savybės, bet mūsų problema buvo, kad leidome jiems prisivyti mus iki paskutinės rungtynio atakos ir taip nulemti rungtynes. Nu, tokios rungtynes galvoju, kokiu mums iš tikrųjų reikėjo jau einant link tų play-offų, aišku, ta pirma rungtynių pusė, faktas, kad tikrai turėsim daryti kažkokias išvadas. Tikrai manau, kad Neptūnas mus gana išmušė iš mūsų tų variantų polime. Tikrai gerai gynėsi, buvo pasiruošę rungtynėm. Tikrai ką akcentavom, tą būtent fizinę kovą ir tą kontaktą iš jų pusės. Kažkur pirmoji pusė nedavėm to kontakto atgal. Antroji pusė, galvoju, pagrindė buvom kantrus. Kažkur atitaikėm ir mečiapus, taip kad smagu dėl pergalės ir tikimės, kad paimsim tas pamokas, kurias gavom šiandieną ir eisim toliau. Saleimonas tris kėlinius praktiškai tylėjo, bet kai ketvirtam sprogo, tai sprogo. Nu, aš taip analiai pasakysiu, jis yra geras žaidėjas ir čia tikrai vieną dieną gali vienas mus truktelti, kitą dieną kitas. Šiandien tikrai pamatėm ketvirtam kelny, kad Rašydas yra geram ritme ir turim jam suteikti ir tą paskutinį metimą. Aišku, sakykime, kai kurie sprendimai man iš rungtynių arbitrų pusės buvo keisti ir dėka ko mes gavome su mažesnė rotacija rungtynių pabaigoj. Kada netekom Jeffrey, tai Rašydui dar daugiau tos atsakomybės teko. Taip kad, sakau, labai
iš tikrųjų džiaugiamės dėl Jonės, irgi turėjo sunkių momentų per visą sezoną, nu ir tikimės, kad jau tos play-offus jis ateis toks, kokį, nu, kokį mes matėm šiandien. Tuo pačiu panašu, kad ir ketvirtfinalis laukė prieš Klaipėdos Neptūną, tai toks neblogas pasitikrinimas kaip tik prieš tas kovas. Nu, dar sakau, norisi pabaigti reguliarų sezoną, aišku, tų šansų daug, kad žaisim su jais, bet kaip ir minėjau prieš tai, nu, tai yra tiesiog gera pamoka, geros pamokos, ypač iš pirmos rungtynių pusės ir bandysim gerą medžiagą, sakykime, analizai.